Klaipėdos miesto savivaldybė įgyvendina didžiulės apimties projektą – kompleksinis tikslinės teritorijos daugiabučių kiemų tvarkymas. Sutarties vertė – daugiau kaip 5,5 milijonų eurų. Tai pirmasis toks projektas Klaipėdoje, kuris iš esmės atnaujins Rumpiškės kvartalo daugiabučių namų gyventojų kiemus ir pagerins gyvenimo kokybę. Situacija pasikeis iš esmės, bus sutvarkytos dangos, pėsčiųjų takai, jie bus pritaikyti žmonėms turint negalę, tiek judėjimo, tiek regos. Bus gyventi žmonėms saugiau, įrengtos vaizdo stebėjimo kameros, sudėliotas naujas apšvietimas, žmonėms auginantiems mažus vaikus įrengtos vaikų žaidimų aikštelės, krepšinio žaidimų aikštelės. Įgyvendinus projektą, teritorijoje bus įrengtos ir 447 automobilių stovėjimo vietos, sukurta nauja privažiavimo prie namų struktūra. Tačiau tvarkant kiemus bei aplinkinės teritorijas, teks pašalinti dalį medžių. Kad be būtino reikalo nebūtų nukirstas nei vienas medis, savivaldybė ne kartą keitė projektinius sprendinius, taip pat numatė, kad įgyvendinant projektą, žalumos bus atsodinta dvigubai daugiau. Želdinių komisija vyko į vietą, prisilietė prie kiekvieno medžio ir ieškojo būdų ir sprendimų, kaip juos išsaugoti. Taigi bendrai teritorijoje šalinsime 201 medį, o bus atsodinta 650 medžių ir krūmų. Projektiniuose sprendiniuose yra numatyta tam tikrų želdinius iškeldinti, tai yra perkelti tiesiog į kitą vietą. Beveik 15 hektarų teritorija Rumpiškės kvartale bus atnaujinama trimis etapais. Darbus atlieka konkursą laimėjęs rangovas įmonė VARF. Sutvarkyta teritorija bus ne tik patrauklesnė estetiškai, bet ir kur kas patogesnė čia gyvenantiems žmonėms.